Labas rytas, tai atspėkit, kur aš atvažiavau, dar nėra net 8, a ne, jau po 8:02. Atvažiavau į sporto klubą, nes vakar mes su Nina užsiregistravom į JD gymus, tai laukiu, kada atvažiuos Nina ir eisime sportuoti. Jo, mes vakar iš tikrųjų irgi sportavom, tai šiam biškių kojos skaudo ir tai buvo sunku atsikelti ryte šakės, nes ėjom į gymą tai gan vėlokai. Tada grįžau namo, dar tėvė, dar net nemiegojau už kartą, tai jo, šiandien buvo žiauriai sunku atsikelti, nežinau, ar matosi iš mano veido ar ne, bet jaučiuosi žiauriai ištinusi. Tai jo, eisim pasportuosim ir po to mūsų planai yra eiti pasidaryti kažkokių tai nuotraukų Instagramui, nežinau, net nežinau, neturiu jokių aš outfitų, nežinau, ką aš darysiu, reikės kažką sugalvoti, kažką sudėti iš savo aprangų, ką turiu, iš savo rūbų namuose. Ir šiaip dar važiuosime, nes vakar nenuvažiavom pavalgyti į tą donor kebabų, neragavom, tai šiandien važiuosime, nes labai noriu ir aš viskas nenatvažiavo. Šiaip jinai jau buvo pirmesnė susiruošu šiandien ryte negu aš, bet vėluoja, aš pirmą atvažiavau. Su lėkiam į sporto klubą, reikia pasimti centų, nes Nina sakė, kad yra ten toksai, kaip ir tokios kaip ir svarstyklės, galim pasisverti ir pasako ne tik kūno svorį, bet ten kiek ir riebalų žodžių, tai labai faina, reikės išbandyti, rodysiu ir jums, kas ten gero. Su lėkiam į sporto klubą. For so long I've been trying to get you out of my head. Oh yeah. But somehow I always... Noriu parodyti tą mašiną, kur kalbėjau, mašiną apie ją. Tu va čia va. Pasižiūrėsim. Ką sakė Nina čia rodo? Tipo... Fat percentage, svoris. Svoris. BMI. BMI, kas tai, lietuviš... Ai, kiek... Nu va čia nais iš tikro parodo. Aukštis. Jo, čia aukštis ir svoris, tada... Aukštis palygrimtas ant svorio ir pasako, ar tai daug ir ne. Ai, jo. Gerai, pabandysim, pasižiūrėsim, ar aš sveika, ar ne. Pasportavom, neilgai, bet 20, ne 20, mes daugiau. Ne, apie kiek minučių beveik pasportavom, jo. Užteks tą sporto, viskas, aš jau visą prakaituoju net. Man karšta. Ką pasimatavau, pasirodo, sveriu 50 kg ir 800 gramų. Tai mano ūgis 1,3 m. Aš galvoju, kad 1,60 m. Jo. A ne? A tai aš 3 daugiau. Ir tada mano kūno riebalai, ten, nežinau, viską žodžiu, 19,1, tai čia rašo, jeigu būtų 18,5, tai būtų per mažai, o mano yra 19,1, tai man per viduriuką viskas gerai, super. Ir aš iš tikrųjų galėčiau netgi svert iki šiam 6 kilų ir būtų irgi viskas gerai. Ir mažiau galiu sverti iki tik tai kiam 9, ne mažiau. Tai va, viskas super. Esu sveika. Valgau teisingai, nes stora body fat nėra. Super. Nu ką, susitikom su Nina, pasifotkinom, biški du outfitus nufotkinom. Parodyčiau, ką esu apsirengus, bet tik juos matot. Dabar einam pavalgyti tų kebabų, kur aš vakar ir šiandien jums pasakoju. Ne, šimtai ir vakar sakiau, ir šiandien jau sakiau, kad eisim valgyti, vakar nenuėjom. Nu, mūsų planai keičiasi, tai žinokite, kas 5 minutės, tai nenustepkit. Einam, va čia naisu yra. Man reikia, žinokit, tik toką filmuoti, tai aš nelabai čia pafilmuot. Jums galėsiu kažką. Pabandysiu, jeigu ką, tai sekite mane į TikTok'ą. Ten pamatysit visą galutinį rezultatą. Nu ką, užsisakėm savo mielsus, ne fokusuoja, bet žodžio, kaip matote, Coco Kebab Meal. Tai du. Va, nemokamai pavalgysim. Nina irgi dabar filmuos. Atėjo mūsų rožiniai kebabai, pažiūrėkite, mano labai daug salotų pridėta, bet wow, nekantrauju paragauti. Bulvyčių turim, Ninos irgi toks pat. Pas tave atrodo didesnis, gal daugiau mėsos. Arba salotos, gal taip sudėtos. Taste test. I can't taste any meat yet. Well, that pink stuff is actually a nice thing. Labai skanu. Is it sweet or... Mm-mm. I wouldn't say it's sweet. No? It's plain.
definitely dead, but if what, I'll carry on filming on my phone, guys. What, she loves it. Šiaip žinau, aš tai rekomenduoju. Kažkas kitokio. Ne, nu tai kažkas kitokio, žinok. Visai neblogai. Pragau. Skanu. Ir čia net neturi to skonio, žinai, tokio labai cukraus daug. Čia sakyčiau, paprastas, kad tai rožinas. Say hi to my vlog. Say that's like, oh my god, your teeth look so white on the camera. Sakyk labas. Žiūrėkit, čia net ir žaidimų yra. Ir turim užkandėlių. Noras jau rytoj neatrodo. Ten jau čia esu foto pasidarės. There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live. Jos outfitą, pažiūrėkit, abi dvi. Ačiū man vlog. Why are you taking pictures? Yeah, ačiū man vlog. Is it on camera? Yeah. Say hi. Na ką, galvau, reikia užbaigti šitą vlogą. Pasijungiu, šiandien yra pirmadienio rytas, rankoj kavytė, balsas užkimęs, savaitgalis buvo tikrai geras. Ne, jokau, aš tai reikia suredaguoti būtinai šitą video ir ką noriu pasakyti po sporto klubo ir mano to Messi night auto, tai žakas man visus kaus taip laužo skauda. Nežinau, eisiu prisipilsiu dabar karštos vonos ir eisiu susiruošiu ir lėksim kažkur su vaikais kažką nuveikti, reikia maisto nusipirkti. Bet taip norėjau pasakyti, ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad patiko šitas Messi night outas su manim ir šiaip vlogas toksai, bet jo, jeigu patiko, būtinai paspausite laiką, palikite komentarų, padiskutuokime kartu, žinoma, po komentaruose ir jo, prenumeruokit šitą kanalą. Iki, čia.